Penktadienį pabaigėme gavėnios 40 dienį askezijai skirtą mūsų bažnyčios liturginio gyvenimo laiką. Ir nuo vakar, nuo Lozoriaus šeštadienio įžengėme į laiką skirtą žengti kartu su Jėzumi, žengti į Jeruzalę, žengti prie kryžiaus ir kartu išgyventi jo kančią ir prisikėlimą. Šiandien girdėjome skaitinį apie tai, kaip po Lozoriaus prikėlimo Jėzui atėjus į Jeruzalę daugybė žmonių jį pasitiko. Pasitiko su palmių šakomis, su kaip karalių, su įvairiais augalais rankose ir šaukė jam Osano, palaimintas, kuris ateina Viešpaties vardu. Žmonės turėjo labai įvairių lūkesčių ir labai įvairiai įsivaizdavo, kodėl Jėzus ateina ir kodėl jis įžengė į Jeruzalę. Vieni galvojo, štai dabar jis padarys revoliuciją, nuvers romėnų valdžią ir nuo šiol Izraelis bus politiškai nepriklausomas. Kiti galvojo, štai jisai prikėlė Lozorių, turbūt kažkoks tai ypatingas stebukladarys gydytojas ir tikėjosi iš jo tokių kažkokių stebuklų. Treti dar turėjo savo lūkesčių. Ir netgi apie apaštalus pasakyta, jie nesuprato, kodėl Jėzus jojo ant asiliuko, bet prisiminė vėliau, kai jau Jėzus įžengė į dangų, kad buvo toks įvykis ir kad Senajame testamente jis išpranašautas. Taigi net apaštalai gerai nesuvokė, kasgi čia vyksta. Jėzus žengė į Jeruzalę, bet minia yra pilna labai įvairių žmonių. Nuo tų, kurie iš jo tikisi to, ko jis ir nepadarys, iki tų, kurie iš tiesų bus su juo visą laiką, bus su juo ir teisme, bus su juo ir prisikėlimo dieną. Pirmiausiai galime prisiminti ir Jėzaus mokinės, kurios nepalūžo, ir apaštalą Joną, kuris stovėjo prie kryžiaus. Bet pačiu netgi tarp apaštalų, tas pats pirmasis apaštalas Petras, jis išsižadėjo Kristus. Jis nežinojo, kur Kristus eina ir iškilus iš bandymo metui, kai jis jau suprato, kur Kristus eina, jis nesugebėjo išlaikyti savo tvirtybės, nesugebėjo išlaikyti savo tikėjimų. Taip dažnai ir mūsų gyvenime Dievas veda ten, kur mums atrodo tai visai nesuprantama. Kartais mes pasitinkame tą Dievo kvietimą kažkur eiti, bet nežinome, kur jis eina. Arba mums atrodo, kad žinome, kur einame, bet paskui pasirodo, kad nuėjome ne ten, kur patys galvojame eiti. Kaip tiem daugeliu apaštalų, kurie tikėjosi, kad Jeruzalėje bus viena, o paskui pasirodė teismas, nukryžiavimas ir daugelis jų palūžo. Tai štai ir mes turime melstis, kad Dievas, kad ir kur mūsų vesdamas, palaikytų tą mūsų tvirtybę, palaikytų mūsų ryštą, palaikytų mūsų viltį. Prisiminkime Tėve mūsų maldos žodžius, teesie tavo valia. Prisiminkime mergelės Marijos žodžius, kuomet arkangelas Gabrielius jai apreiškė apie tai, kad ji bus Jėzaus motina. Jis sakė, teesie man pagal tavo žodį. Taip ir mes. Džiugiai pasitikime šiandien Viešpatį, džiugiai pasitikime Viešpaties šaukimą ir kvietimą kažkur eiti savo gyvenime ir paveskime viską jo valiai. Pavesdami viską jo valiai, melskimės, kad būtume ne kaip tie žmonės,
kurie minioje stovėjo, bet netrukus iškilus sunkumam nuo Jėzaus pabėgo, bet būtumėm kaip tie mokiniai ir mokinės, kurie liko ištikimi Jėzui visą laiką. Šiandien džiaukimės ir švęskime ir lydėkime didžiosios savaitės metu Jėzų į jo pagrindinę kelionę. Išgyvenkime kartu su juo tai, ką jis padarė dėl visų žmonių ir dėl mūsų. Amen.